Garbėzu Kristui. 38 diena. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Į Tave, Marija, nuolankiai aukščiausia tarnaitė, kuri pažina jauno širdies sumišimą amžinojo Dievo pasiūlymo akivaizdoje, su pasitikėjimu te žvelgia į Tave trečiojo tūkstantmečio jaunuoliai. Padaryk juos sugebančius priimti Tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievui pripildo širdį ir kad tik tarnavim Dievui ir karalystei, save išpildome pagal dieviškai planą. Kągi, brangiai, artėja mūsų išgelbėjimas. Ir kalbu ne apie jūsų ir mano įsipareigojimą šiai tarnystei, tai yra jūsų adoracijos maldų už pašaukimus, o mano šių video kalbu apie Velykas. Ruoškime savo širdis artėjančiam Velykom. Žmonė yra paskendusi nuodėmėse ir yra su neperkeista širdimi. Bausmė už nuodėmės, kaip anksčiau buvo kalbėta, yra mirtis. Kaip galima būtų išspręsti tai? Jau anksčiau išsiaiškinome, kad patys savo jėgomis šios situacijos negalėsime išspręsti. Nepadės net jeigu Dievas nusisuks ir nežiūrės į mūsų nuodėmės. Nes akių užmerkimas, arba kaip sako posakis, akis nemato, širdis neskauda, neveikia. Ir šią problemą Dievas atsako tai, ką mes galime girdėti kiekvienose šventose mišiose, aukojimo metu pakėlus taurę. Ir kas Dievo buvo pažadėta jau Senajame testamente. Štai tas pažadas, na, gal toks ne visai dar kol kas atrodo konkretus, vėliau sukonkretės, bet iš Jeremijo knygos, 31 skyriaus, 31-34 eilutės. Tikėkite manimi, ateina dienos, tai viešpatie žodis, kada sudarysiu naują sandorą su Izraelio namais ir Judo namais. Ne tokią sandorą, kokią buvau sudaręs su jų tėvais, tą dieną, kada paėmęs juos už rankos išvedžiau iš Egipto žemės. Nors aš buvau jų valdovas, o jie sulaužė manąją sandorą. Tai viešpatie žodis. O šitokia yra sandora, kurią sudarysiu su Izraelio namais atėjus toms dienoms. Tai viešpatie žodis. Įdėksiu jiems savo įstatymą. Jį rašysiu jiems į širdį. Tada aš būsiu jų dievas ir jie bus mano tauta. Ir nebereikės bičiuliui raginti savo bičiulio ar broliui savo brolio. Pažinkit viešpatį. Visi, maži ir dideli, pažins mane. Tai viešpatie žodis. Nes jų kaltę atleisiu ir jų nuodėmės daugiau netminsiu. Kągi, senoji sandora yra sulaužta. Todėl yra reikalinga nauja sandora. O Dievas pažada, kad sudarius naują sandorą, jis netmins tos neteisybės, kurią padaręs Izraelis sulaužė senoje sandorą. Ir būtent naujosios sandoros dėka Dievo tautos širdis bus perkeista. Dar tiksliau apie tai mums kalba pranašas Ezekielis. 36 skyriaus 26-27 eilutės. Duosiu jums naują širdį ir atnaujinsiu jūs naują dvasę. Išimsiu iš jūsų akmeninę širdį ir duosiu jums jautrę širdį. Duosiu jums savo širdį ir padarysiu, kad gyventumėte pagal mano įstatus, laikytumėtės mano įsakų ir juos vykdytumėte. Dievas žada duoti savo tautai savo dvasę, kad žmonės taptų pajėgus gyventi pagal jo įstatymus. Ir tokio pat sandoro supratimą turi ir apaštalas Paulius. Antro laiško korintiečiams 3 skyriaus 3-6 eilutės. Jūs pasirodėte esą Kristaus laiškas, kurį mes, patarnaudami jums surašėme nerašalu, bet gyvojo Dievo dvasia, ne akmens plokštėse, bet gyvų širdžių plokštėse. Ir šioje vietoje tas palyginimas jis labai gražiai sutampa su tuo, kaip tas įstatymas buvo duotas. Mozė nusileidžia nuo kalno su įstatymu, kuris rašytas akmens plokštėse, pas tautą, kuri turi akmeninį širdį. Dabar Dievas kalba apie naują sandorą, kuri bus įrašyta gyvose širdise. Taigi, toliau Paulius sako, tokį pasitikėjimą Dievu mes turime Kristaus dėka. Ir ne todėl, kad būtume savaime tinkami ką nors sumanyti, tarytum iš savęs,
Bet mūsų tinkamumas iš Dievo, kuris padarė mus tinkamus būti tarnais, naujosios sandros, ne raidės, bet dvasios. Nes raidė užmuša, o dvasia teikia gyvybę. Tad turime suprasti, kad naujoji sandora nėra tiesiog teisinis išteisinimo arba išrinkimo aktas. Tai yra Dievo tautos širdžių perkeitimas per nuodėmių atleidimą ir šventosios dvasios dovana. Ir dabar mes vėl galime pagalvoti apie tai, ko reikia mūsų širdžių perkeitimui. Vakar prašiau jūsų paprašyti širdies perkeitimo savo maldoje. Ir tai yra gera ir teisinga. Nes mes šaukiamės dvasios mūsų širdies perkeitimui. Tačiau ką tik skaityti tekstai mums aiškiai duoda suprasti, kad širdies perkeitimui neužtenka vien tik tai šauktis dvasios. Širdies perkeitimas yra neįmanomas be nuodėmių atleidimo. Kitaip sakant, be išpažinties. Išpažintis yra ta dieviškoji operacinė, kurioje ne tik esame apvalomi nuo nuodėmių ir sugedimų, tačiau taip pat tai yra vieta, kurioje mums yra persodinama nauja širdis. Ir šiandien vertėtų užduoti savo klausimą. Ką jūs galvojate apie išpažintį? Kaip dažnai arba kaip retai einate išpažinties? Ir kodėl taip elgitės? Ar suprantate, jog tai, kas vyksta išpažintyje, viršė tai, ką galima pajausti arba suprasti? Todėl jausmas, pavyzdžiui, nemalonus jausmas prieš einant išpažinties, arba nepajutimas kažkokio malonumo ir džiaugsmo, galbūt kartais netgi pasikeitusios ramybės, jisai nieko nereiškia. Išpažintis yra daugiau, negu mes galime pajausti. Išpažintis gali padaryti su jumis tai, ko negali padaryti bet koks gydytojas. Tad jei apsirgę naudojamės medicinos pasiekimais, nepriklausomai, ar jūs kalbėsite apie vakarietišką mediciną, ar jūs kalbėsite apie liaudišką mediciną, bet mes naudojamės medicinos pasiekimais, tai kodėl dvasinės lygos, tai yra nuodėmės atveju, taip mažai žmonių eina reguliarios ir dažnos išpažinties? Gavėnė yra puikus laikas. Sugrįžti pas Dievą. Ir pirmas tas sugrįžimo žingsnis tebūnie dažnai išpažintis. Pabandykite nuo šios gavėnios iki kitos gavėnios. Eiti dažnai, galbūt kartą mėnesį išpažinties. Gerai pasirengti ir leisti Dievui perkeisti jūsų širdis. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.